Tai mūsų planeta Žemė. Čia gyvename mes. Ir viskas, ką tu kada nors esi sužinojęs, yra iš čia. Bet koks iš tiesų yra Žemės dydis, lyginant su visa visata? Pradėkime nuo mūsų kosminio kaimynų, Žemės palydovo Mėnulio. Žvelgiant į Mėnulį naktį, tau atrodo, kad jis yra visai šalia. Tačiau iš tikrųjų jis nėra taip arti, kaip gali pasirodyti. Nuo Žemės Mėnulis vidutiniškai nutolęs apie 384 400 km. Į šį atstumą telpa 30 Žemės dydžio planetų. Jei norėtume įveikti šį atstumą automobiliu, pastoviai važiuodami 100 km per valandą greičiu, užtruktume 160 parų. Nežiūrint į tai, kad tai yra nemažas atstumas, Mėnulyje jau pabuvojo net 12 žmonių. Tai didžiausias atstumas, kurį kada nors pavyko įveikti žmonėms. Štai kaip atrodo Žemė iš Mėnulio. Jei norėtum kam nors į Žemę nusiųsti elektroninę žinutę, tai užtruktų apie 1,25 sekundės į kiekvieną pusę. Panašių greičių keliauja šviesa. Tai Žemės nuotrauka iš Marso. Nuo Žemės Marsas nutolęs vidutiniškai apie 225 milijonus kilometrų. Bet šis atstumas kinta ir gali padidėti net iki 401 milijono kilometrų. Jei kada nors žmogus galės apsilankyti Marse, jis bus 986 kartais nukeliavęs toliau, nei keliavo iki Mėnulio. Jei norėtume žinutę iš Marso išsiųsti į Žemę, tai ji į vieną pusę šviesos greičiu keliautų apie 20 minučių. Įvykus nelaimiai Marse, pagalba Žemės būtų negalima. Momentinis bendravimas tiesiog neįmanomas. Toliausiai šiuo metu nukeliavęs žmogaus kūrinys – tai kosminis zondas Voyager 1, kuris nuo Žemės jau nutolęs apie 138 astronominius vienetus. Astronominis vienetas – tai atstumas nuo Žemės iki Saulės, kurį sudaro apie 150 milijonų kilometrų. Zondas šiuo metu net 138 kartus yra toliau nuo Žemės, nei atstumas nuo Žemės iki Saulės. O štai čia Žemės fotografija daryta zondo Voyageris 1. Pasak Karlo Zeigeno, tai pati nuostabiausia fotografija, kada nors padaryta per visą žmonijos istoriją. Tik pažvelkite į tai, šis mažytis, bliškus, žydras taškelis yra Žemė, mūsų namai, su visa esančia gyvybė joje. Kiekvienas čia gyvenęs žmogus patyrė ir džiaugsmų, ir skausmų. Yra tūkstančiai tikinčiųjų įvairiomis religijomis, ideologijos ir ekonominės doktrinos, kiekvienas medžiotojas, keliautojas, kiekvienas didvyris ir kiekvienas bailys, kiekvienas civilizacijų kūrėjas ir griovėjas, kiekvienas karalius ir kiekvienas valstietis, kiekviena jauna porelė ir meilė, kiekvienas vaikas, tėtis, mama, kiekvienas išradėjas ir tyrinėtojas. Kiekvienas mokytojas, kiekvienas korumpuotas politikas, kiekviena superžvaigždė, šalies lyderis, kiekvienas šventasis ir nusidėjėlis – visa tai gyvena čia, šioje mažoje dulkėje, apšviestoje saulės spindulių. Kosminis zondas Voyageris 1 šiuo metu keliauja 17 km per sekundę greičiu, skriejant tokiu greičiu, kaip tik šiuo metu palieka Saulės sistemos pakraštį. O skriedamas ir toliau tuo pačiu greičiu, orto debesies pakraštį pasiektų tik po 30 tūkstančių metų. Keliaudami toliau už Saulės sistemos ribų, mes patenkame į tarpžvaigždinę kaimynystę. Nuo čia atstumus jau matuosime šviesmečiais. Šviesmetis – tai atstumas, kurį šviesa nuskrieja per metus. O tai sudaro apie 9,5 trilijonų kilometrų. Artimiausia žvaigždė, esanti nuo Saulės, vadinama Kentauro Proksima. Nutolusi nuo mūsų per 4,24 šviesmečius. O tai įspūdingas atstumas. Norint, kad kosminis zondas Voyageris pasiektų šią žvaigždę, keliaudamas dabartiniu 17 km per sekundę greičiu, šį atstumą įveiktų per 70 tūkstančių metų. Jei norėtume savo automobiliu 100 km per valandą greičiu įveikti šį atstumą, užtruktume 6 kartus ilgiau, nei egzistuoja visa visata. Kol atvyktum, kelionės tikslas jau nebeegzistuotų. O jei pažvelgtume iš tolimesnio taško, galime pamatyti visą paukščių tako galaktiką, kurioje Žemė yra štai čia. Pirmasis žmogaus pasiųstas radio signalas kol kas tai yra vis dar šiame geltoname taške. Net jeigu ir yra kitos nežemiškos civilizacijos, jos dar niekaip negalėtų
galėtų sulaukti mūsų pasiūsto radio signalo ir ką nors sužinoti apie žmonijos egzistavimą. Kol kas už šito geltono taško ribų absoliuti tyla, bet visa mūsų paukščių tako galaktika nuo vieno krašto iki kito driekėsi net 100 000 šviesmečių. Paukščių tako galaktikoje yra daugiau kaip 100 milijardų žvaigždžių ir planetų. Net giedrą naktį neįmanoma pamatyti visos paukščių tako galaktikos didybės, nes 99% matomų žvaigždžių plika akimi yra štai čia, šiame geltoname kvadratėlėje. Bet netgi šios masyvios galaktikos nėra ką lyginti su visa likusia visata. Keliaujame toliau į vietinę galaktikų grupę, kurią sudaro 54 skirtingos galaktikos. Bendra šių galaktikų apimtis yra apie 10 milijonų šviesmečių. Keliaujant dar toliau, mes galime pamatyti Virgo superspiečių, kuriame prieš tai paminėta mūsų vietinė galaktikų grupė, tai yra tik šis mažas segmentas. Čia yra dar mažiausiai 100 kitų galaktikų grupių, kurios panašios į mūsų vietinę galaktikų grupę. Virgo superspiečius dydis yra 110 milijonų šviesmečių. Bet šis masyvus Virgo superspiečius palyginus yra niekis su šiuo Laniakėjo superspiečiumi, kurio dydis itin milžiniškas ir kurį sudaro mūsų ir dar 100 000 galaktikų. Nuo vieno krašto iki kito Laniakėjo superspiečiaus dydis yra 520 milijonų šviesmečių. Bet keliaujant toliau mes matome, kad šis milžiniškas Laniakėjo superspiečius yra mažas ir nereikšmingas darinys visoje visatoje. Štai čia yra visa mūsų matoma visata, kurią sudaro viskas, ką sužinojome iki šiol. Matomoje visatoje yra daugiau kaip 2 trilijonai skirtingų ir savitų galaktikų, kuriuose žvaigždžių kartu paėmus yra daugiau nei smėlio smiltelių visoje Žemėje. Atstumas nuo Žemės į bet kurią matomos visatos pusę sudaro 46,5 milijardų šviesmečių, o bendras regimos visatos skersmuo yra apie 93 milijardai šviesmečių. Dabar ko gero visiems smalsu sužinoti, kas slypi už matomos visatos ribų. Supras, kad visa tai, kas yra už regimos visatos ribų, gali būti dar žymiai didesnio ir fantastiškai didingesnio, ko žmogus galbūt niekada iki galo nesuvoks. Mes paprasčiausiai nežinome, kas dar ten yra, kadangi šviesa nuo galimai esančių ten objektų mūsų kol kas tiesiog nepasiekė. O nuo kai kurių vietų šviesa mūsų negali pasiekti apskritai, kadangi tam tikra kosminės erdvės dalis esanti labai toli nuo Žemės, plečiasi didesniu nei šviesos greičiu. Tai reiškia, kad šviesa iš šių vietų niekada mūsų nepasieks. Jeigu žmonija ir gyvuotų amžinai, vis tiek bus didelis kiekis nežinomų vietų, apie kurias mes niekada nieko nei sužinosime, nei jų pamatysime. Dėl to galima daryti prielaidą, kad galbūt visa mūsų regimoji visata tai yra mažytis darinys visoje beribėje kosmoso platybėje. Pagal daktaro Alano Guterio kosminės infliacijos teoriją, kosminė infliacija prasidėjo 10-37 laipsnių po didžiojo sprogimo. Prielaida tokia, kad visatos dydis prieš infliaciją yra lygus dauginant visatos amžių iš šviesos greičio. Remiantis šią teoriją, atrodytų, kad šiai dienai visa visata yra 150 kartų didesnė už regimąją visatą. Šis skaičius atrodytų štai taip, su tiek daug nulių. Pateiksime paprastą pavyzdį. Sakykime, visa regimoji visata yra ši lemputė. Tai visas likęs kosmosas yra Plutono dydžio. Įsivaizduok šią lemputę Plutono viduje. Bet mes, esanti šioje lemputėje, nieko nenutuokiame apie Plutoną. Ir tai yra panaši situacija į dabartinę. Mes visi esame tokie neįtikėtinai maži, bet tu neturėtum jaudintis, kadangi visa tai reiškia, kad mums liko dar tiek daug atrasti. Tekstą vertė Karolis Šileika, skaitė Jonas Jonis.